gyvenimas priekiu. Varo kartu su banda, bėg užkariauti rytojaus ir pasidžiau šlovės valanda. Kalė ir kalą į kalbas, vienas laukia ne karys, bet jei mastai tu ir vienas, pirmą kartą gyvenime žmogus prisistatantis policininku patikėjo mano garbės žodžiu. Tai va, gaila, nenufilmavau, važiavau čia per Kelmę, nuo Tytuvėnų pusės tik tai pravažiavau žieduką ir prie jų pojos pastabdė policininko apsirengęs žmogus, ten porelė buvo. Labą dieną, ponas, sako, aš sustojau, aišku, sako, aš ne ponas. Gyvas vyras nuo savo vardu Dainis. Tai prevencinė kažkokia girtumo kontrolė, papūskite. Sakau, filmuoja jūsų kamerą kurtinės, ne, tai sakau, įjunkite, įjungia. Aš dar kartą pasakiau tiesą, kad esu gyvas vyras nuo savo vardu Dainis ir paprašiau jo prisistatyti, kaip priklauso, kas toks. Tai vat, prisistatė mandagiai, kad Kelmės policijos tyrėjas Apočkinas pasakė savo pavardę. Ir kadangi čia tas toks užkištas ta lazdelė su atšvaituku buvo užstoję pavardę, sakau, tai kaip matau, užstoję čia pavardę, sakau, man patikėti jūsų garbės žodžiu. Jis patraukė tą lazdelę, matau, kad čia didžiosiamis spausdintinėmis raidėmis čia užrašyta Apočkinas. Tai jau sakau, man patikėti jūsų garbės žodžiu, sakau, o jūs mano žodžiu patikėsit, kad aš negirtas vykstu. Jis taip, tai vat, ir tada jis sako, tai jum kyla abejonių, kad aš policininkas, ištraukė ten tokią tą plastikinę savo kortelę, kur nesakau, man ne dėl to kyla abejonių, man kyla abejonių, kad jums kyla abejonių, kad aš girtas. Ir jūs nepatikėsit, ne, man mano garbės žodžiu nepatikėsit, sakau, ir man reikės vis tiek jūsų atsakomybės, jums reikalaujant papūsti tą aparatą. Nesako, aš matau, kad jūs blaivus, nereikia pūsti, ačiū, nedėkui, ačiū, pasakė. Taip ir išsiskyrėm, dar laimingo kelio palinkėjo. Va, nenufilmavau todėl, kad važiuoju dabar skolintu automobiliu, atkeliauju ir jame nėra video registratoriaus, o specialiai aš nemedžioju tokių situacijų, anei dirbtinai jau sudarau, juk ne aš tos policistus pastatau ant kelių. Ir taip ir išėjo, kad nenufilmavau ir tik tai išneku, tai patikėsit mano garbės žodžiu, kad tai buvo ar ne, čia jau jūsų reikalas. Ir dar šmėkštelėjo tokia mintis, gal tas tyrėjas pavardė Apočkinas, kai aš pasakiau tiesą, kad esu gyvas vyras nuo savo vardu Dainius, atsiminė mane, juk kas galėtų paneigti, kad jis nėra manęs žiūrėjęs YouTube ir nėra matęs bent keletą mano vaizdainių. Ir padarė atitinkamas išvadas.